pats sau herojus. Sveiki, žinių radio klausytojai. Labas rytas, Rasa. Labas rytas, Alanai. Su jumis sveikos gyvensinos treneriai, laida pats sau herojus. Ir mes šiandien kalbame tokia įdomia tema, kur iš karto keliu klausimą. Rasa, kaip meditacija susijusi su sveika gyvensina? O pasirodo ir labai susijusi su sveika gyvensina, nes meditacija, ką žmonės dažnai sieja su religija arba kažkokiu dvasiniu gyvenimu. Tikėjimu. Tikėjimu tuo pačiu. Mhm. Nebūtinai taip tampriai yra susijusi ir tai gali būti visiškai atsieta nuo visų religinių aspektų. Meditacija, taip paprastai žodis, tai yra menas arba būdas nieko nedaryti. Švelnus menas nieko nedaryti. Radau tokią citatą. Graži labai, ar ne? Tai yra nuostabus pasiūlymas. Taip, ir iš tiesų, na, tas nieko nedarimas yra sąlyginis. Meditacija leidžia mums stebėti, sąmoningai stebėti savo savijautą, savo jausmus, mintis ir jų nevertinti, nes mes paprastai puolame kažką pagalvojau ir kaip čia blogai, kaip čia gerai, iškart vertinam. Nu, tokia jau žmogus prigimtis. Mm. O būtent praktikuojant, meditacija yra tam tikra praktika ir skirtingos technikos taikomos įvairiai galima tą daryti, leidžia stebėti save, tam tikrą savistabą užsiimti ir labiau netgi save pažinti. Galima nebūtina skirti meditavimui 3 valandų per dieną, ar įsivaizduot, kad jau turi čia valandą laiko sėdėti ir kažkaip iškentėti per kančią. 5-10 minučių per dieną, pavyzdžiui, susikaupti ir susikoncentruoti į kvėpavimą. Jį tiesiog stebėti, kaip tu įkvepi ir iškvepi. Arba stebėti savo kūną, na, skanuoti, nelietuviškai turbūt tariant, pasižiūrėti, kaip va, tavo kaklas jaučiasi, kaip pečiai jaučiasi, kokie pojūčiai yra tavo kojose. Tiesiog pastebėti savo fizinius pojūčius, kas gali leisti ateitie lengviau pastebėti kažkokius emocinius aspektus ir na, galbūt valdyti tam tikrų lygų emocijas, nepasiduoti joms ir taip toliau. Ir iš tiesų meditacija yra, na, bene 3000 tyrimų įrodančių meditacijos naudą. O ta nauda yra nuo fizinio savijautos pagerėjimo, mažesnio kraujospūdžio, geresnio miego ir taip toliau iki tų pačių na, streso hormonų sumažėjimo organizme arba mažesnės tikimybės susirgti širdies ir kraujagyslių ligom arba insultų ir taip toliau. Tai iš tiesų nauda yra įvairialypė. Kaip manai? Ar įtikinau aš tave? Jo, tu mane įtikinai ir aš iš karto prisiminiau savo patirtį su meditacija. Aš nesu reguliarus medituotas, bet tai darau. Kodėl? Todėl, kad žmogui reikalingi ritualai. Aš pradėjau nuo to. Tikrai mes visur lekiam skubom. Nu jau čia frazė legendinė. Lekiam skubom. Atraskime. Ir nereikia medituoti valandų valandas. Jeigu tu nori medituoti valandas, nebūtinai tu iš to gausi naudos. Jeigu nori, žiūrėk, yra kitas būdas meditacijos. Eik į sporto salę, pasportuok. Meditacija yra įsižeminimas tam tikras. Lygiai toks pats įsižeminimas yra sporto salė. Nueik pasportuok. Pabūk su savo mintimis. Pagalvok apie savo planus, apie kažką susikaupęs, ane, pabūk. Tai yra labai geras. Kitas būdas. Išsiplauk grindis, išsivalyk dulkes, išsisiurbk. Tas išsisiurbimo metodas. Iš tikrųjų, minčių pilna, tu gali pabūti su savim pamastyti. Tačiau tas lėkimas, jisai privedė prie to, kad aš nusprendžiau savo atrasti 5 minutės per dieną, kelias minutės atsisėsti ir susicentruoti. Pagalvoti apie savo dieną, dėl to meditacija rekomenduojama ryte, jinai yra labai nuostabus dalykas, tarp 6-8 ryto, kuomet bunda energetika visa, pamedituot, pasidėt, pagalvoti, ką šiandien veiksiu, kokie mano planai, kaip gražiai dėliojasi visos tos mintis tuo metu, nes tai yra bundantis visas pasaulis. Ir iš savo patirties, užbaigdamas treniruotę, aš padarau 15 sekundžių meditaciją. Tiesiog įkvepiu, iškvepiu ir dar kartą įkvepiu. Ir kol mes tai darom 15 sekundžių, 5 įkvepimus, iškvepimus, aš žmonėms visą laiką sakau, pagalvokite apie tai, padėkokite patį savo, ką jūs šiandien nuveikite, kokiu tikslu. Užtenka. Ta prasme, jeigu tu esi vyras, tu gali savo tiesiog atsisėdęs ant sofos pasakyti, aš esu, kad niekas tau netrukdo, ramiai savo mintise. Aš esu stiprus, energingas, pasitikintis, sveikas, turtingas ir einantis per gyvenimo vyras. Pažiūrėkit, kokie procesai per jūsų kūną nueis. Energija pradeda laisvintis. Lygiai taip pat ir moteris. Aš esu žavi, nepakartojama, mylinti, kupina, rūpesčio moteris. Ir vėl pažiūrėkit, užtenka 15 sekundžių. Tai va tokie įdomus dalykai. Iš tiesų mes labai daug atiduodam pasauliui, šeimai, aplinkai, turim beprotybę, didelę galybę vaidmenų ir atsakomybių. Ir tas atsisukimas savanaudiškas, atsisukimas į save ir kelių minučių, 5-10 minučių per dieną skirimas laiko sau gali atnešti labai didelės naudos. O ne?
Jo, atraskite. Atraskite tas kelias minutes. Taip, tai jūs klausytės rubrikos Pats savo herojus. Mūsų visų laidų įrašus galite stebėti žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir MyHero bloge. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Jūs klausotės žinių radijo.